Sveiki! Video instrukcija, kaip patiems užsidėti apsauginį diską skirtą DCK Vijos robotams. Kompletį turime diską, turime guliavietę, naują laikiklį, uždengimo dangtelį ir turime varžtus. Visų pirma, saugiai nusisukam peiliukus. Peiliukai yra nuimti, jie lieka tie patys, o varžtelį mums nebereikės, nes jų kepurėlė yra per aukšta. Dėsime naujos varžtelius, būtent šituos, bet apie juos šiek tiek vėliau. Dabar mes turime nusisukti šią metalinę dalį. Šių visų varžtų ir laikiklio metalinio mums nebereikės. Juos galime jau, neišmest, bet pasidėti. Toliau diską dedame atgal, prisuksime prie šios aliuminės dalies. Dabar montuosime štai šią detalę. Ši detalė dėsis čia. Bus štai taip. Komplekte yra 4 varžteliai. 3 reikalingi, 4 yra atsarginis. Varžtelis yra plokščia galva su konusiuku. Sukam jį štai čia. Mūsų sumuštinis bus toks. Labai didelės jėgos naudokite, nesukam varžtus į aliuminę dalį, kuri laikosi kitoje pusėje. Sekančiu žingsniu dedam šį guolį. Šita įdubusi vieta dedasi į vidų, mūsų pusė bus šita. Užsimauna lengvai ir naudosim šitą vieną varžčiuką. Taip pat labai didelės jėgos nereikia čia, nepersistenkit. Sekančiu žingsniu dedame atgal peilius. Naudosime 3 šitos varžtus. Jie yra plokšti su štai tokiu konusu. Būkite atsargus, peiliai yra aštrus. Noriu atkreipdėmėsi, kad prisukus peiliai turi likti laisvi. Visi turi suktis peiliukai. Na ką, sekantis darbas bus uždėti šitą diską. Naudosim taip pat šiuos varžtus. Varžto šita atbraila turi įlysti į šią vietą. Turi gautis taip lygiai. Na ką, montuojam. Atkreipkim dėmesį, kad negali varžto pastorėjimas užspaust aliumo. Turi būti štai taip. Galime prisukti. Jeigu viską atliko teisingai, mūsų sumuštinis gavosi toksai. Beliko uždėti apsaugą, dangtelį į šią vietą. Dangtelis yra štai čia, įsistato iš štai čia. Gausis toksai vaizdas. Ir naudosime mes likusius 3 varžtus. 4 yra atsarginis. Didelės jėgos taip pat nenaudokite, nes sukame mes į plastiką. Na štai, darbas baigtas. Atrodo viskas štai taip. Jums turėjo likti 3 varžtai. Atsarginis varžtas tinkantis ir peiliukams. Vienas varžtelis, kuris laiko mūsų visą konstrukciją. Ir vienas varžtelis, kuris laiko dangtelį. Jeigu varžtelių liko per daug, kažką padarėt negerai. Na ir dabar esminis dalykas, ką atlieka šitas mūsų apsauginis diskas. O jis atlieka 2 funkcijas. Pirma funkcija yra ta, kad saugo mūsų peiliukus nuo užstrigimo. Peiliukas išlenda tik tiek, kiek pjauna, reiškia žolė nepalys už peiliuko ir mums jo nestrigdins. Tačiau pati esmė yra apsauga pačio mūsų pjovimo disko, kad jo nesadytų mūsų vešli žolė. Yra daug klientų, kurie turi tokią vešlę žolę, mes vadinam tai kilimu, veilukų kilimu. Kuomet mūsų diskas su peiliais sukasi, stabdo mūsų žolė diską ir didina apkrovą, kuri reikalinga pjauti žoliai. Nuo šiol visą apkrovą pasiims šitas diskas, kuris atskirai sukasi ant guolio nuo mūsų pjaunamosios. Taip kad kai žolė liesis ir važiuos per tankę jūsų žolę, apkrovos diskas nebegaus.